Na, reiks pradėti įstatyti jau ir tą alkūninį veleną. O kad jį įstatyti, tai reikia išimt ir pakeisti va šitą va riebokšlį, bet taip pigiai jisai man čia neišsiem. Čia tas vadinamas 2 dalių riebokšlis. Na, o čia viskas labai paprasta pasirodo. Stato ir viskas. Jisai netgi labai lengvai čia jisai. Įdomu, ką reiškia tas raudonas už šitas. Pamatuosiu senąjį indeklą. Dabar pamatuosiu naująjį. Knyga sako, kad šituos varžtus reikia užveržti 100. Nuo 95 iki 105. Na, kaip ten jie vadinasi, foot pounds. Kiek tai bus newtonmetrų? Apie 120, 130 gal. Toks nemenka jėga. Neturiu tokių mikrometrų, su kuriais pamatuoti tiksliai, bet bandysiu nors su slankmačiu pažiūrėti. Kas čia gaunasi? Gaunasi lygiai 3 coliai. Pamatavau lygiai 3 coliai, 3,000, o alkūninio velnio kaklelė yra 2,997. Tai dabar reikia pažiūrėti knygą, kiek yra leistinas tas tarpas, nes čia gavosi laisvumas yra 0,003. Visur 3, tik tai viduriniam gal kokiom 0,005 mažiau. Nu, dar kartą gerai apžiūrėjau alkūninį ir kai kuriuose kakleliuose radau šiokių tokių mažų subraižymų. Va, pavyzdžiui, čia va buvo mažutėlis įbrėžimas, aš pašveičiau su 2000 švitriniu toj vietoj, dabar reikės pabandyti papoliruoti. Na, blizgantį paviršių sunku nufilmuoti, bet nusipoliruoja labai gražiai.
Yra dar kelios tokios vietos, tą patį padarysiu. Šitie indeklai ne tik radialinė kryptim, bet ir ašinė kryptim prilaiko veleną. Tai, kad jie susilygiuotų abudu viens su kitu, apatinis ir viršutinis, tai reikia taip stuktel gerai per abu galus. Kiek čia jisai vaikšto? 14 šimtųjų. Šitos varžtelius, kurie priveržia plokštelę, kuri riboja išilginį vaikščiojimą šitam velenėliui paskirstimo, reikia priveržti 9-12 foot-pounds momentu. Tai yra apie 13 Nm. Aš jau prieš tai jos priveržiau iš rankos, bet dar reiktų pasitikrinti. Puikiai, iš rankos netgi ir daugiau priveržiau. Viskas tvarkoja. Čia va yra žemė, čia va yra kita žemė. Žymės turi sutapti. Sutampa tiksliai žymės.
Čia kažkas tai negerai. Toks jausmas, kad trinasi. Jeigu dar priveršiu tiek, kiek priklauso, tai iš vis nepasakau. Ne, čia kažkas negerai. Ir jisai atsiremia čia iki padugno. Atsiremia ne ten, kur reikia. Na, uždėjau seną žvaigždę. Ir jeigu tą seną žvaigždę va prisuki čia, tai yra laisvumo šiek tiek jautėsi. O dabar reikia tai naujai žvaigždį. Na ir nėra čia to laisvumo visiškai. O jeigu biškį paverši, tai jau net nebepasukė. Na, pasirodo, kad trinasi va šitoje vietoje va. Ir labai nedaug trinasi. Teks matyti brutaliai šiek tiek nuimti mėsos čia. Niekam negalima rodyti, kad aš taip darysiu. Žiauru. Na, barbariškai šmirgeliavau aš tą kamputį ir dabar liktai nebekliūna nieko jau. Pastatom tą žemyn. Čia taškutis. Pataikiau šį matą. Veikia variklis mūsų. Puikiai veikia. Na tai dar kartą dabar pasižiūrim, ar čia tikrai padarėm tas žymės taip, kaip jom priklauso. Na va. Žymė ir va žymė. Nu sakyčiau, kad nesutampa per vieną dantį. Na va, dabar man atrodo, kad sutampa žymės. Vat būčiau per vieną dantį klišai pastatęs.